šiek tiek keista, jo nepataiko dabar žiūrimas snaiperis. Linkevičius parodo varžovui, kaip reikia mesti iš toli dabar. Jo metimas tikslu, jo tiesiog nes konkurentas aikštėje. Ramanauskas, o Linkevičius. Na, kai tik matėme daugelyje situacijų prieš tai Linkevičius. Iš vidutinio nuotolio Martynas, tačiau jo pastangų šiek tiek neužtenka. Ramanauskas klubui Linkevičius, dar vienas taip... Nerungtyniausias. Linkevičius meta tolimą metimą, jį pataiko Martynas. Ramanauskas atmeta kamuolį Linkevičiui, šis iš toli pataiko tolimą metimą. Saprykinas iš toli, metimas labai netikslus, per silpnai išmeta kamuolį. Saprykinas Linkevičių pražangę sustabdo. Linkevičius 3 taškai. Linkevičius prieš Tomas Danavičių. Meta Martynas Linkevičius, pataiko jis ir pelno 2 taškus. 3 taškų.